Sveiki, aš esu Skirmantas Malinauskas, labai džiugu su jumis sveikintis šiame YouTube kanale. Mūsų beveik 138 tūkstančiai. Tai yra pirmas epizodas žiemą, tai yra pirmas epizodas paskutinį metų mėnesį. Aš galvoju, ar mes perlipsim tą ribą 138 tūkstančiai prenumeratorių ar ne. Tai viskas priklauso nuo jūsų, aišku ir nuo manęs, jeigu jums patinka mano kuriamas turinys, aš tikiuosi, kad jūs mane palaikysite. Tai labai lengva padaryti, paspauskite patinka, parašykite komentarą ir prenumeruokite, jeigu to dar nedarote. Be jokios abejonės, aš taip pat esu dėkingas savo patronam, kurių dėka mes galime dirbti toliau. Labai trumpai noriu sugrįžti į praeitą savaitę. Pasirodo labai netipinis epizodas, aš sakiau, kad jisai iškris iš bendro konteksto, daugiau negu 180 tūkstančių kartų yra pažiūrėtas šis epizodas, kai aš rašinėjau šį video. Na ir aš šiek tiek nustebau, kad dalis žmonių ne iki galo suprato, jog visa tai yra tiesiog humoras, visa tai yra pajokavimai tarp draugų. Tai nebuvo kažkokie dalykai, kai aš bandau kažką įžeisti, įskaudinti ir patikėkite, mano pašnekovai yra labai protingi žmonės, labai išsilavinę žmonės, kurie puikiai supranta, kas vyksta ir aišku, kad jie puikiai perėmė žaidimo taisyklės. Baigtum, ta prasme, man tai čia mielo malonu, man šiaip nuoširdžiai tai man kaip tik labiau patinka tokie formatai, negu ateiti ir tiesiog pakalbėti apie 10 kartų kalbėtus dalykus, nes šitas pokalbis iš savęs yra kažkoks nu, kitas menas, sakykime. Ačiū. Gerai, dabar, nu kaip, ar labai aš tave išgazdinu? Ne, ne. Labai geras buvo pokalbis. Aš nežinau, kokia bus reakcija nuoširdžiai. Galbūt jau mes šiek tiek priaugom tam, bet pradžiai labai daug kas norėjo darė tą Between Two Ferns. Žiūri, sako, nu nejokinga, nesuprantu. Palak, dabar jau meta, biš, per daug meta. Mes dabar čia va, mes kerpam. Gerai, pasakyk, kas vyks. Palauk. Aš jau jaučiu, kaip iš viršaus žiūri viską. Aš dar kartą dėkingas savo pašnekovams, kad jie skiria laiko, kad atėjo, kad neišsigando. Ir visiems noriu pasakyti, kad tikrai, kai jūs pas mane einate, nebent jūs ateinate su kažkokiais blogais kėslais, arba ateinate meluoti, ir man vėliau tai tampa aišku, visais kitais atvejais jūs galite būti ramus. Tuos žmonės, kuriuos aš kviečiuosi pokalbiui, aš tikrai gerbiu ir stengiuosi, kad tas pokalbis būtų maksimaliai įdomus. Na, tai buvo praeitą savaitę, dabar kelkimės į gruodžio mėnesį. Artėja žiemos šventės ir aš noriu ir su savo patronais, ir su jumis pasidalinti štai ko. Kitą savaitę aš į YouTube savo video nedėsiu, jį įdėsiu patronam. Yra tokia tradicija, kiekvienais metais, metų sankirtoje, aš prognozuoju 10 dalykų, kas atsitiks kitais metais, bet dar įdomiau yra tai, kad aš pasižiūriu į savo buvusią prognozę. Kas išsipildė, kas neišsipildė, šią tradiciją aš pratęsiu ir šiemet, na, o su jumis visais mes pasimatysime gruodžio 17 dieną YouTube kanale ir tai bus paskutinis metų epizodas. Todėl, kad kiti sekmadieniai bus gruodžio 24 ir gruodžio 31, tai yra per kūčias ir per naujosius metus. Aš nebejoju, kad visi turėsime tuo metu svarbesnių dalykų, negu žiūrėti YouTube epizodus. Ir be jokios abejonės, taip kaip ir jūs, aš noriu šį laiką praleisti su savo artimaisiais, jo labiau, kad tarpušventi bus dar ir mano žmonos gimtadienis. Tikiuosi, kad jinai nesupyko, jog tai paminėjau. Žodžiu, kaip ir kiekvienais metais bus tokia nedidelė pauzė. Išskyrus mūsų pokalbius su Mindaugu, tai yra mūsų podkastai, kurie patronom yra pasiūlomi kiekvieną savaitę. Jeigu įdomu, vėlgi prisijunkite, ateikite, pasižiūrėkite ir tuo pačiu mūsų paremkite, jūsų parama mums leidžia dirbti toliau. Na, o kalbant apie prieš paskutinį šių metų epizodą, aš grįžtu prie svarbios temos. Prie temos, kuri sulaukė labai daug jūsų dėmesio, tai buvo tiesiog mušami žiūrimumo rekordai. Ir aš labai nustebau, kad tos temos nėra praktiškai niekur kitur. Žiniasklaidoje apie ją nekalbama. Žmonės man rašo ir klausia, kaip ten su kotletai auto, kaip su nukentėjusiais žmonėmis, ar mes išgirsime kokių nors naujienų, ar ten viskas taip ir pasibaigė. Tikrai niekas nepasibaigė, kai kurie dalykai tik tai prasideda. Ir jūs tai netrukus išgirsite. Kaip įdomu. Žinokit, tiesiai šviesiai pasakysiu. Aš manau, kad automobilių atgauti nepavyks, todėl kad kiek girdėjau ir kiek suprantu, kas vyksta dabar, kad tiesiog yra pazaranka didžiulės skolas, ir jam visur uždėti banę, kiekvieną dieną valgo prastovas automobilius, tai jų tiesiog greičiausiai net neapsimokės išsitraukinėti. Aš meluoti nesirašiu, bet man taip atrodo, kad greičiausiai taip ir bus.
Šiame epizode aš pasistengsiu nesikartoti. Tiem, kas nežino Kotletai auto istorijos, aš siūlau tiesiog pasižiūrėti mano prieš tai įrašytus epizodus, jų yra ne vienas ir ne du, bet jūs suprantate, kalba Aurimas Urbanovičius, kuris yra buvęs Kotletai auto akcininkas. Šiai įmonei žmonės patikėjo savo pinigus, sumokėjo už automobilius, kurie buvo įsigyti aukcionuose Jungtinėse Amerikos valstijose, turėjo būti atgabenti čia į Lietuvą, žmonės už viską sumokėjo, automobilių negavo. Dalis tų automobilių Lietuvą pasiekė. Tačiau jie nėra perduodami žmonėms, jie yra arba konteineriuose, arba saugojimo aikštelėse. Ir kiekvieną dieną už visą tai skaičiuojasi mokesčiai, kurie šiuo metu jau yra didesni negu tų automobilių vertė. Tai pripažįsta Aurimas Urbanovičius, aiškiai sakydamas, kad žmonės greičiausiai tų automobilių nebeatgaus. Jisai tai sako laivo metu, kuris buvo įrašytas prieš keletą savaičių. Aš tai šitą negaliu, taip paprastai žmonėms skamba, tai lengviau visiems 28 sumokėk pinigus ir užmašinas ir palik tos automobilius rankai ne antras iki į ją. Tai ta prasme, tai tu tiesiog vat, paimtum, va dabar va, tavo draugas za ranką, nusineša 230 tūkstančių už automobilius, tu lengva ranka sumoki tos pinigus ir gražini žmonėms pinigus. Logiška. Tačiau jisai įvyko ir video iš karto dingo. Tai yra, kas spėjo pamatyti, tas spėjo pamatyti, nu, o kas nespėjo pamatyti, tai jau čia jūsų problemos. Nežinau, kodėl taip yra, mano akimis tokia informacija turėtų būti prieinama. Aš pasiemu svarbiausias dalis ir informaciją aš su jumis pasidalinsiu. Galbūt Aurimas ir šitą laivą padarys viešą, tiesą sakant, nežinau priežasčių, kodėl jį reikėtų slėpti. Bet prieš tai labai svarbus dalykas. Kalbėsime ne apie Aurimą Urbanovičių, o apie Luką Zaranką. Greičiausiai bus ekonominės policijos tyrimas arba FNTT, aš net nežinau. Nes, nu, turės atlikti tą tyrimą, nes niekas niekur nedingsta. Paprastai tai. Na, ir žiūrėsim tų rezultatų. Nu, kažkieno tai tą atsakomybę asmeninė vis tiek turi būti. Situacija yra gana neįlinė. Tai yra, kaip žmonės apgauti du kartus. Jau apgauti žmonės, kurie negavo nei automobilių, nei atgavo sumokėtų pinigų, jie įviliojami į naujus pastus. Bet kaip? Kaip? Žmonės Lukui Zarankai sumokėjo iš naujo. Tai yra dalis žmonių, taip pat ir mano epizodų herojai. Jie kalbėjosi su Aurimu Urbanovičiumi, su Luku Zaranka. Lukas Zaranka pareiškė, kad jeigu bus sumokėti pinigai, kurie šiuo metu turi būti sumokėti už automobilių stovėjimą konteineriuose arba aikštelėse, šitie automobiliai bus žmonėm gražinti. Aurimas Urbanovičius, čia reikia pripažinti, tai visiškai geranoriškai savo dalį pinigų keliems žmonėms skiria. Kiek žinau, tai yra 5 ar 6 žmonės, suma, bendra suma yra mažesnė negu 10 tūkstančių, bet tai yra žingsnis į priekį. Šitie pinigai buvo sumokėti Lukui Zarankai. Daugelis iš tų žmonių pridėjo dar ir savo pinigų, ten buvo dalinama per pusę. Lukas Zaranka jokių pinigų niekam nemokėjo, bet jis pažadėjo, kad pasirūpins tuo, jog automobiliai pasiektų tų automobilių pirkėjus. Tačiau taip neatsitiko. Šitas žmogus sugebėjo apgauti kitus antrą kartą. Jisai surinko pinigus ir jisai negražino nei automobilių, nei tų pinigų. Mes kreipėmės į Luką Zaranką, šiuo atveju man nebekyla abejonių, kas tai per žmogus. Aš jam parašiau labai aiškiai, kad arba dabar pat už tuos automobilius, už kurių stovėjimą yra sumokėti pinigai, tu gražini juos nukentėjusiam žmonėm, arba mes maksimaliai įsijungsime šitą procesą. Kai aš sakau maksimaliai įsijungsime, mes pabandysime iškasti viską, ką įmanoma apie tave, apie tavo artimą aplinką, apie su tavimi susijusius asmenis ir mes šiuo atveju įdėsim visus turimus resursus tam, kad kalti asmenys būtų nubausti, tam, kad teisingumas būtų įvykdytas. Jis iš manęs pasijokė ir kaip jūs ir matote, praėjo mėnesis po šito laivo, nieko absoliučiai nėra pasikeitę, žmonės net gavo pinigų, šiuo atveju nėra aišku net ar Lukas Zaranka yra Lietuvoje. Tai aš turėjau tokių minčių, kad galbūt jisai dar kartą susirinko pinigus ir tiesiog pabėgo iš Lietuvos, aš neįsivaizduoju. Nes ta prasme, čia logikos iš viso jokios nėra. Paimti antrą kartą iš žmonių pinigus ir neatiduoti. Na ką, tai pirmiausia reikia vykdyti savo pažadą, jeigu tu tą pažadą davėjai. Tai šiuo atveju aš pirmiausia kreipiuosi į visus,
Man rašė nemažai žmonių, kurie yra nukentėję nuo Lukos rankos. Jeigu jūs esate toks arba tokia, parašykite man. Arba Facebook žinutę, aš ne visada žiūriu tą spam folderį, bet dabar atkreipsiu dėmesį, arba tiesiog mano elektroniniu paštu, kuris yra pridėtas prie šio YouTube kanalo rekvizitų, skirmantas.malinauskas@gmail.com. Ir aš pabandysiu viską labai rimtai pasižiūrėti, o dabar pirmas žingsnis. Mes pakalbėsime ir apie daugiau dalykų, bet šitas žingsnis yra labai konkretus. Ir aš pradėsiu net ne nuo Luko Zarankos, o nuo visai kitos mens. Lapkričio 30 diena, portalas Delfi, nebejoju, kad daugelis iš jūsų šią naujieną jau girdėjo. Jonavos merui Mindaugui Sinkevičiui rimti teisėsaugos įtarimai. Na ir čia rašoma apie tai, kad iki teisminėme tyrime prokurorai pareiškė įtarimus Mindaugui Sinkevičiui ir nurodoma kodėl. Gauta duomenų, kad Jonavos rajono savivaldybės administracijai buvo pateikiami galimai suklastoti išlaidas pagrindžiantis finansiniai dokumentai. Turimi duomenys leidžia pagristai įtarti, kad Mindaugui Sinkevičiui neteisėtai buvo išmokėta daugiau nei 1,5 tūkstančio eurų savivaldybės biudžeto lėšų. Čia kalba apie televizorius. Kitaip tariant, tarybos nariai, taip pat ir meras, gali iš savivaldybės biudžeto kompensuoti savo išlaidas internetui, telefonui, žodžiu, komunikacijai. Na ir šiuo atveju su bendrovė Telia buvo sudaryta sutartis, tačiau šalia sąskaitų už internetą buvo taip pat pateiktos sąskaitos už televizorius, kuriuos taip pat pirko meras, kaip jisai sako, tai yra tiesiog klaida, bet tos kelios sąskaitos jam buvo apmokėtos iš mokesčių mokėtojų pinigų, čia yra ta 1,5 tūkstančio eurų suma, Mindaugas Sinkevičius teigia, kad tą sumą jau grąžino į biudžetą, bet jam yra pareikšti įtarimai. Ir aš noriu, kad jūs dabar suprastumėte, tai yra buvęs ministras, tai yra Lietuvos savivaldybių asociacijos vadovas, tai yra vieno pakankamai didelio miesto meras ir labai įtakingas politikas. Ir be jokios abejonės, aš esu specialiųjų tyrimų tarnybos pusėje, nesvarbu, kas tu toks esi, jeigu yra piknaudžiavimo faktas, be jokios abejonės, visi prieš įstatymą yra lygus. Pone merė, važiuosit su manim. Taigi, 1,5 tūkstančio suklastoti pateikti duomenis ir iki teisminis tyrimas bei pareikšti įtarimai. Dabar mes pakalbėsime ne apie 1,5 tūkstančio, o apie 10 kartų didesnės sumas. Prieš jūs yra sąskaita faktūra, angliškai invoice, kurią išrašė vienas juridinis asmuo kitam juridiniam asmeniui už 4 automobilių pirkimą pardavimą. Šiuo atveju jinai išrašyta Skyline Innovations LTD įmonės, kuri yra registruota Belize, centrinėje Amerikoje, jūs matote tikslų jos adresą, o šią sąskaitą apmokėjo lietuviška įmonė, Klaipėdoje registruota Švapelių gatvė 3, įmonė AVL Logistics. Jūs jau ją daug kartų girdėjote, mes prie to netrukus sugrįšime. Ši sąskaita yra pateikta šių metų Liepos 10 dieną, na ir kaip minėjau, yra 4 automobiliai, 2 Mercedes automobiliai, 2 BMW automobiliai, visi automobiliai daužti ir čia yra nurodytos sumos, kurios sumokėtos už šiuos automobilius. Bendra suma už 4 automobilius yra 11 900 dolerių. Mūsų domina automobilis BMW M5 2008 metų, už jį sumokėta 2700 dolerių. Ir čia labai svarbu, aš uždengiau automobilių identifikacinius numerius, tačiau prie BMW automobilio aš palikau pirmas 2 raides ir paskutinius 2 skaičius, kad jūs įsitikintumėte, jog mes kalbame apie tą patį automobilį. O štai čia yra sąskaita faktūra lietuviška. Jūs matote jos numerį. Šita sąskaita faktūra yra išrašyta 23 metų kovo 1 dieną. Tai yra anksčiau keletą mėnesių nei prieš tai matyta sąskaita faktūra. Ir ši sąskaita faktūra yra išrašyta pardavėjo uždarosios akcinės bendrovės Kotletai Auto pirkėjui. Aš jo vardą ir pavardę, telefono numerį, adresą ir elektroninį paštą paslėpiau, bet jisai man yra žinomas. Ir štai jūs galite pasižiūrėti. Tai yra lygiai tas pats automobilis. Jūs matote tuos pačius VIN simbolius. Tai yra pirmas 2 raides ir paskutinius 2 skaičius. Automobilis BMW M5 2008 metų. Tačiau jo kaina eurais yra 19 870 eurų. Taip pat 310 už ekspedijavimą, krovos darbus ir taip toliau, 500 tarpininkavimo mokestis ir transportavimas 2050 eurų. Iš viso sumokėta 22 730 eurų. Tačiau suma, kuri yra sumokėta konkrečiai už automobilį, atmetus visą kitą, yra be 130 eurų 20 tūkstančių. Na ir galiausiai tai yra muitinės dokumentai čia Lietuvoje.
Tai yra, buvo sumokėta 20 tūkstančių už automobilį, buvo deklaruota jo vertė beveik 10 kartų mažesnė ir šie 4 automobiliai atvyksta į Lietuvą. Tai yra oficialūs dokumentai, vėlgi gavėjas yra AVL Logistics, iškrovimo vieta yra Klaipėda, na, o toliau jau krovimo ir saugojimo darbais užsiema bendrovė Adverbum. Adverbum sandėlys, jinai yra Kaune, garažų gatvė 6, čia žemiau yra ir vairuotojo numeris, vėlgi vežėjas su visais rekvizitais. Šie 4 automobiliai visi jum jau matyti ir štai antras nuo apačios yra mūsų minimas automobilis BMW M5 juodas 2008 metų. Na ir paskutinis dokumentas jūsų dėmesį, čia daug kas uždengta, nes tai nėra labai svarbi informacija, nežinau, ar aš ją galiu rodyti, kad paskui nebūtų dėl kažkokios smulkmenos teisinių problemų. Nerodau jum prekių kodo, ten procedūrų numerio ir taip toliau, konteinerio numerio, bet jūs matote, vėlgi, tas pats automobilis, BMW M5 juodas, matote VIN numerį, pirmos raidės tos pačios, paskutiniai skaičiai yra lygiai tokie patys, jis jau yra Lietuvoje, vėlgi viršų jūs matote UAB Adverbum, na ir statistinė vertė eurais, tiek kiek įvertintas šis automobilis yra 2405,99 €. Pagavo tave išperą, pažiūrėsiu kaip dabar šokinėsi. Paprastai tariant, prieš jūs yra iš esmės išspręsta byla. Yra įrodymai, yra juridiniai, fiziniai asmenys, yra žmogus, kuris pirko automobilį, yra aišku, kiek tas automobilis kainavo aukcione, yra aišku, kiek jisai pervedė, visa tai yra bankų pervedimai, visa tai yra sąskaitos faktūros, tada matosi iš muitinės dokumentų, kad tas automobilis buvo deklaruotas 10 kartų mažesne verte ir Lietuvoje jis atsidūrė tiesiog išvengiant didžiosios dalies mokesčių, kurie turėjo būti sumokėti. Lyginant su Sinkevičiaus 1,5 tūkstančio ir su jo televizoriais, čia sumos yra gerokai didesnės ir mes kalbam tik tai apie vieną konkretų automobilį. Visi 4 automobiliai, jūs matėte, kokiomis sumomis yra deklaruoti, akivaizdu, kad reikėtų tiesiog sėsti ir pasižiūrėti, už kokius pinigus, už kokias sumas žmonės pirko iš Kotletai Auto automobilius ir kokios sumos, kaip buvo atvežami ir kokie dokumentai buvo pildomi AVL Logistics. Ir jeigu tai yra vienas atvejis, aš nebijoju, kad tokių atvejų yra labai daug, čia jau mes kalbame ne apie jokius civilinius santykius, mes čia kalbame apie baudžiamąjį kodeksą. Na čia yra visa puokštė baudžiamojo kodekso straipsnių, 219, mokesčių nesumokėjimas, 220, neteisingų duomenų apie pajamas, pelną ar turtą pateikimas, 221 straipsnis deklaracijos, ataskaitos ar kito dokumento nepateikimas, 22 straipsnis apgaulingas finansinės apskaitos tvarkymas ir arba organizavimas. Žodžiu, galima rinktis, aš jau nekalbu apie tai, kad šiuo metu jau vyksta teisminiai tyrimai pagal kitus baudžiamojo kodekso straipsnius, ten yra kalba apie siuntos perėmimą, dėl to, kad žmonės nepasirašinėjo jokių sutarčių, kad Lukas Zaranka ar su juo susiję juridiniai asmenys galėtų jų automobilius nusipirktus pervežinėti iš Klaipėdos į Kauną, statyti kažkokių privačių įmonių aikštelėse. Na, o dabar situacija yra absurdiška. Situacija yra tokia, kad net ir tie automobiliai, kurie atkeliavo į Lietuvą, jie stovi Zarankos pasirinktose aikštelėse arba tiesiog nėra iškraunami iš konteinerių. Pat Zaranka surinkęs pinigus, sako, žiūrėkit, aš nieko negaliu padaryti, kadangi mano skolos yra didelės, tai man tų automobilių niekas netiduoda net ir sumokėjus. Iš esmės gaunasi taip, kad jūs galite laukti kiek tik tai norite, kuo labiau laukite, tuo didesnės skolos. Na, o kaip sako Aurimas Urbanovičius, jam jau akivaizdu, kad automobilių niekas net gaus, dabar klausimas jau yra visiškai kitas. Klausimas yra, kaip nubausti kaltus asmenis ir klausimas, kaip atgauti pinigus, o nebe automobilius. Ir čia jau reikia pasižiūrėti labai atidžiai, iš ko tos pinigus galima atgauti. Tai mes tikrai nepavogėm ir nepasisavinom tų pinigų, o žmonėms norėjom, kad jie atgautų ir mes dar vis to pačio siekiam, kad jie atgautų savo automobilius arba pinigus. Ir aš savo žodį ištiesėsiu, jeigu reikės, kur sakiau, kad savo dalį 100 000 žmonėms gražinsiu, tai mes jau su Ignu priėmėm sprendimą, kad jeigu reikės, AMG ir M5 keliausiai skelbimus ir bus parduoti tam, kad žmonėms būtų gražinti pinigai. Galbūt tai yra priežastis, dėl ko nebeliko viešai šito laivo, bet mes užfiksuojam. Iš viso žala yra apie 230 000. Tai šiuo atveju Aurimas Urbanovičius aiškiai sako, kad jeigu reikės, jie savo prabangius automobilius parduos, asmeninius automobilius ir su žmonėmis atsiskaitys. Kalba apie pusę sumos, 100 000, ten 115 000. Netikiu. Ar galima tokiais pažadais tikėti, parodys tik laikas.
bet čia yra vienas svarbus dalykas. Aš neturiu jokių iliuzijų dėl Urbanovičių, aš tai rodžiau savo epizoduose, mes apie tai dar šiek tiek pasikalbėsim. Bet jeigu paskaičiuoti, kiek jiem kainavo šitas skandalas, kalbant apie reputaciją, pasitraukusius rėmėjus, apie tą patį YouTube kanalą ir taip toliau, akivaizdu, kad jie mielai sumokėtų 100 tūkstančių ar 115 tūkstančių, kad šitas klausimas būtų uždarytas. Tai jeigu tokia proga bus, galbūt tai būtų viena iš realių išeičių, kaip žmonėm atgauti pinigus. Tačiau lieka kita problemos pusė, kuri jau yra susijusi su Luku Zaranka. O čia jau problemos kur kas rimtesnės. Mes esame tinklalapyje okredo.com, kurį dažnai matote mano video, tai yra tinklalapis, kurio paslaugomis naudojasi, kai ieško informaciją apie mane dominančius fizinius ir juridinius asmenis. Aš jums jau rodžiau, kokios įmonės priklauso Lukui Zarankai, tačiau yra pasikeitimų. Jūs matote, kad vis naujos įmonės dažosi raudona spalva. Inicijuojamas likvidavimas, bankrutuojanti įmonė UAB Kotletai Auto, na ir tik tai trys juridiniai asmenys iki šiol veikia. UAB Krypto Bankas, aš rodžiau, kokia yra tos įmonės situacija viename iš praėjusių epizodų, galite susirasti, nebeapsistosiu. Mažoji bendryje Minikas, na ir UAB AAVL Logistics, apie kurią ką tik tai girdėjote. Kitaip tariant, praktiškai visos įmonės yra uždarinėjamos. Na ir mane, aišku, domino AVL Logistics, nes jūs matėte, kad šita įmonė gauna automobilius savo vardu, taip pat jūs matėte, kaip yra pildomos deklaracijos, kokios sumos yra įrašomos. Tai jeigu žmogus, konkretų žmogus, pirko konkretų automobilį per UAB Kotletai Auto, be jokios abejonės, AVL Logistics kažkokiu būdu turėjo gauti iš Kotletai Auto pinigus tam, kad galėtų tą automobilį transportuoti. Ir aš labai stipriai nustebau, todėl kad man yra atsiųsta visa informacija apie visus finansinius pervedimus per tą laiką, kai UAB Kotletai Auto veikia. Ir tenai nėra nei vieno pervedimo į AVL Logistics. Nei vieno, nei vienas centas nėra pervestas. Tai klausimas, kur žmonių pinigai? Atsakymas jum prieš akis. Tai yra 36 pervedimai iš uždarosios akcinės bendrovės Kotletai Auto į uždarę akcinę bendrovę Ocean Cargo Services per 36 kartus nuo 2023 metų vasario 13 dienos iki 2023 metų birželio 26 dienos iš viso pervesta 132 725 eurai. Trumpam sugrįžkime į okredo.com ir pasižiūrėkime, kas tai per bendrovė UAB Ocean Cargo Services. Jūs matėte, kad šios įmonės nėra tarp įmonių, kurios susijusios su Luku Zaranka, tai kam jinai priklauso ir kas jie valdo. Živilė Petraitytė yra šios įmonės akcininkė ir direktorė. Direktorė jinai tapo 22 metų kovo 9 dieną. Akcininkė tapo gerokai vėliau, tai yra šių metų balandžio 7 dieną. Jūs paklausite, kas ta Živilė Petraitytė. Jeigu mes pasižiūrėtume atidžiau, jinai lygiai taip pat yra susijusi su UAB AVL Logistics. Jinai buvo uždarosios akcinės bendrovės AVL Logistics direktorė nuo 22 metų birželio 15 dienos iki šių metų Liepos 13 dienos. Taip pat jinai buvo akcininkė uždarosios akcinės bendrovės AVL Logistics nuo 22 metų birželio 23 dienos iki šių metų rugpjūčio 17 dienos. Savo praėjusiuose epizoduose aš jums jau rodžiau Zarankos įmonės ir sakiau, kad labai sudėtinga suprasti, kokia realiai jų finansinė situacija. Todėl, kad registrų centre nėra pateiktų finansinių ataskaitų, arba todėl, kad prievolė teikti tokias finansinės ataskaitas nevykdoma, arba todėl, kad įmonės registruotos ir veikia trumpą laiką. Šiuo atveju UAB Ocean Cargo Services yra pateikusi ataskaitą už 22 metus, būtent tais metais kovo 9 dieną įmonė ir buvo įsteigta. Taigi per nepilnus metus įmonės pardavimo buvo 486 660 eurų, grynasis pelnas 64 610 eurų, na ir įdomioji dalis, įmonės turtas iš viso buvo 113 020 eurų, ilgalaikis turtas labai nedidelis 3011 eurų, trumpalaikis turtas 109 429 eurai. Greičiausiai čia kalba yra apie pinigus įmonės sąskaitoje. O štai čia yra šios įmonės tinklalapis. Nėra net lietuviškos versijos, kaip suprantu, jis yra orientuotas tik tai į užsienio užsakovus. Na ir čia yra nurodoma, kuo verčiasi šita bendrovė. Galime pergabinti jūsų krovinį aplink pasaulį, galite užsisakyti paslaugas. Man labai patinka, kad čia yra parašyta angliškai reliable and flexible, tai yra patikimi ir lankstus. Na ir vėlgi galime pasižiūrėti, įmonė, jos ofisas yra Kubiliaus gatvė 23 Vilniuje. Žodžiu, net nepasakytum, kad yra kokių nors problemų. O dabar sugrįžkime prie mūsų kažkada įvykusio pokalbio su Luku Zaranka. Ką jisai tuo metu sakė? Už konteinerius reikia visus susimokėti. Pinigų Kotletai Auto nėra, nors tai yra užsakovas,
sąskaitos kabo ant mano kitos įmonės. Realiai dabar yra skolinga už konteinerių transportavimus. Tų pinigų aš negavau. O dabar, pavyzdžiui, tais atvejais, kai asmenė sako, mes esam pasiruošę savo pinigus sumokėti už stovėjimą tam, kad automobilį atgautume, kodėl jie negali to padaryti? Labai paprastas dalykas. Yra, tarkim, buvo vienas konteineris, kur keturi žmonės, jie sutiko, apsimokėjo ir viskas tvarkoja. Bet yra didžioji dalis tokių mašinų, tokių konteinerių, kur yra, tarkim, trys pigios mašinos, viena brangesnė. Ir žmonės tie, kurie pirkė tas pigias mašinas, jie antrą kartą jau nelabai nori susimokėti. Štai už tą transportavimą jiem jau, nes nėra logikos jokio. Šitoje citatoje yra labai daug svarbių dalykų. Aš nežinau, ar jūs juos pastebėjote. Tai pirmiausia, kalbant apie logiką. Be jokios abejonės, jeigu žmonės žinotų, kad jie neatgaus automobilių, aš nebejoju, kad daugelis iš jų būtų tikrai susimokėję kuo greičiau sumas, tam, kad būtų galima tos automobilius paimti. Tai ten buvo tikrai ne tokios didelės sumos pradžioje, bet jos per laiką prisikaupė ir Zaranka puikiai žinojo, kad tai bus. Antras dalykas, kai mes kalbam apie pigius automobilius, mes matėme, kokia yra reali automobilių vertė ir kokia yra deklaruota automobilių vertė. Na ir trečias esminis dalykas. Zaranka sako, automobiliai atkeliavo per mano įmonę, bet man nesumokėta už jų transportavimą. Iš tikrųjų, Zarankos įmonėje, jūs patys matėte, nesumokėta už transportavimą. Kodėl? Todėl, kad visi pinigai dėl visiškai nesuvokimų priežasčių, kodėl tai padarė Aurimas Urbanovičius, aklai pasitikėdamas Zaranką, keliauja ne Zarankos įmonėje, o Zarankos draugės įmonėje, kurioje jinai yra direktorė ir akcininkė praktiškai nuo įmonės įsteigimo. Ir čia kyla klausimas. Kodėl tai padaryta, kad žmonių pinigai keliauja į vieną įmonę, kuri iš esmės už tuos pinigus ir turėtų atgabenti automobilius ir atiduoti juos žmonėm, o štai automobiliai kabinami ant kitos įmonės, AVL Logistics, ir dabar Zaranka, iš tikrųjų ten tikėtina, kad jokių pinigų nėra, sako, su manim neatsiskaitė, yra teisinis ginčas, aš dabar nežinau, ką daryti, laukiam čia bankroto administratorius ir taip toliau, per tą laiką kaupėsi skolos ir jisai jau ne kartą tai yra daręs, mes kalbėjome praėjusiuose epizoduose, iš esmės planas paprastas. Tai yra žmonės palikti ant ledo, kaip tik atėjo žiema, labai puikus palyginimas, parduoti tuos automobilius, vėlgi neaišku, kaip bus organizuojami aukcionai, neaišku, kas tai darys, už kokią kainą ir kas tuos automobilius įsigys, na ir tada atsiskaityti su susijusiu ten verslų atstovais, aikštelių savininkais, konteinerių savininkais ir taip toliau. Mano žiniomis, beje, prokurorai leido žmonėm naudotis automobiliais, tai yra konfiskuoti automobiliai, buvo priimtas procesinis nutarimas, kad asmenys juos įsigyja gali jais naudotis, bet neatgavo žmonės tų automobilių dėl to, kad tokį sprendimą užprotestavo būtent bendrovės, kurioms Zaranka skolingas už tų automobilių saugojimą ir sakė, jeigu mes atiduosime automobilius, mes patys liksime na, su nuostoliais, mums nesumokės už paslaugą. Tai kas atsitiks? Net nebejoju, kad dabar dėl AVL Logistik valdomo turto, tai yra dėl tų automobilių, pešės labai daug žmonių, Zaranka bandys iš to gauti esminės naudos ir pasistengs visais įmanomais būdais padaryti, kad Ocean Cargo Services liktų nuo šalyje. O šiuo atveju mes turime neleisti, kad taip atsitiktų. Ir vėlgi, aš čia kreipiuosi asmeniškai, žinau, kad tikrai jūs žiūrite į Živilę Petraitytę. Tai yra, jūs dalyvaujate schemoje, dėl kurios nukentėjo labai daug žmonių. Ir jūs turbūt, nežinau, ką jums sako Lukas Zaranka ir kokius jūs jų makaronus kabina, bet tai labai liūdnai pasibaigs. Mes jau pirmadienį su įrodymais, kuriuos aš jums pateikiau dėl mokesčių vengimo, kreipsimės ir į policiją, ir į valstybinę mokesčių inspekciją. Aš jums pažadu, kad mes informuosime, kas tenai vyksta. Jeigu bus atsisakyta pradėti ikiteisminį tyrimą, mes patys savo lėšomis per mano advokatą skusime šitos sprendimus visais įmanomais būdais ir apie tai garsiai kalbėsimės. Mes pagaliau turime suprasti, kad Lietuvoje taip elgtis negalima. Negalima iš žmonių savintis jų turto, o paskui sukūrus, kad ir įmantrę schemą sakyti, žiūrėkite, mes čia nieko dėti, įstatymą mums tai leidžia. Ne, neleidžia, tai yra elementarus piknaudžiavimas. Kaip laikotės psichologiškai? Ką padarytum Zarankai sutikęs? Negaliu viešai apie tai kalbėti. Šiame laive broliai Urbanovičiai labai daug kalba apie Zaranką, juokiasi, ką padarytų, jeigu sutiktų. Aš galvoju, o iš ko jūs juokiatės? Juk iš esmės žmonės patikėjo jums savo pinigus ir jūs patys dalyvaujate visose šitose sprendimuose. Na, aš jums konkrečiai parodžiau vieną automobilį. BMW M5 yra savininkas, vardu Mantas, visi puikiausiai jį žino, nebejojo šitos istorijos dalyviai. Ir šiuo atveju jisai pasitikėjo UAB Kotletai Auto. Jisai pinigus pervedė UAB Kotletai Auto.
pardavėja, jūs galite grįžti, susistabdyti kadrą, vardu Gabija, yra iš Kotletai Auto. Beje, kiek žinau, ta mergina išėjo po kilusio skandalo. Šiuo atveju pinigai pervesti Urbanovičių įmoniai. Taip, kartu akcininkai buvo su Zaranka ir su Jusiu, bet šiuo atveju jie nešė pilną atsakomybę už tos pinigus. Jų darbuotojas, dabartinis darbuotojas, Edgaras Šėkžda, kuris juokėsi iš visos tos situacijos, kai aš buvau pirmą kartą užtagintas tiesiog Facebook'e, jam pasirodė tai labai juokinga, jisai dėjo savo parašus ir tvirtino šitus mokėjimus. Tai aš noriu paklausti, kokio velnio jūs padarėte taip, kad žmogus pirkęs automobilį iš Kotletai Auto, jisai realiai atsidūrė situacijoje, kai jo automobilis priklauso AVL Logistik, o Kotletai Auto nei vieno cento nėra pervedusi AVL Logistik, tačiau pinigai yra pervesti kitai įmonei, Ocean Cargo Services, o tos įmonės tarpusavyje yra nesusijusios. Jūs sukūrė tokią schemą, kai žmonėm atpainioti šią schemą darosi nebeįmanoma. Ir jūs tai padarėte savo sprendimais. Va, Aurimo klausimas, kiek laiko pažinojot Zaranką, jog kuriant verslą kartu nieko nežinojot apie jį, kad jis nepatikimas žmogus, jog užkuriam savo video minėjot, kad jau su juo nieks nebenorėjo kurti verslų. Tai Zarankos aš realiai negalėčiau pasakyti, kad mes, suprantat, anksčiau buvo bendravimas toks, labas. Viskas. Tiesiog iš matymo matytas mokyklos laikų bičas. Realiai tik kai su Kotletai susijom, tada normaliai pradėjom bendrauti. O ten prieš tai kažkada vakarėlį kažkokiam tai prasilenkdavom ar dar kažkur. Ir to prasme mes nebuvom kažkokie tai su jo draugeliai. Rimtai? Nes man atrodo, kad jūs patys dar visai neseniai pasakojote visiškai kitą istoriją. Kai mes susipažinom, to dalyko nebuvo. Mes su Ignu vykdom savo veiklą su savo įmonė, o jie turėjo savas įmonės ir su savom įmonėm veikė. Tai viena iš šių įmonių, kai mes susipažinom, kuri buvo veikianti ir puikiai funkcionuojanti, tai vadinosi Cargo Link. Tai va tas Cargo Linkas, va dabar bus tas rutuliukas. Ir jie su to Cargo Linku veikė ir viskas buvo pas juos gerai, kol neprasidėjo karas ir neatsirado niša privokti daug pinigų. Kaip matėte praeitoje serijoje, mes kalbėjome su kai kuriais rusakalbiais žmonėmis ir jie papasakojo, kaip jie yra nukentėję, kaip yra parduoti jų automobilį ir kaip jie yra pasisavinę svetimą turtą. Aha, tai prasidėjo Rusijos invazija į Ukrainą, prasidėjo karas ir Zaranka su Jusiu apsivogė. Teisingai. Čia tik tai viena problemėlė, nes mes visi prisimenam, kad Rusijos invazija į Ukrainą prasidėjo 22 metų vasario 24 dieną. Tuo tarpu uždaroji akcinė bendrovė Kotletai Auto yra įregistruota 2022 metų gruodžio 22 dieną. Tai yra praėjus 10 mėnesių po to, kai karas prasidėjo. Kitaip tariant, Urbanovičiai 10 mėnesių dirbo su Zaranka ir Jusiu, žinodami, kad čia apsivogė, žinodami visas tas problemas. Ir beje, jie patys labai nuosekliai visą tai pasakojo. Kai jie prisidirbo su šitom įmonėm, jie pasakė mums, kad atidarykime dar vieną įmonę ir užpatentuokime Kotletų pavadinimą. Tai mes atidarėm įmonę, kuri vadinosi Kotletai. Jinai veikia motininės principų veikia. Logiška. Viskas labai logiška. Jie turėjo problemų, jie apsivogė, jie nepatikimi, su jais niekas dirbti nenori, o mes kuriam bendrai verslą. Bet čia yra vienas svarbus aspektas. Tai yra, kodėl šioje istorijoje nėra taip paprasta susigaudyti ir kodėl reikia pakankamai daug laiko, kad šitas detalės išsiaiškintum. Todėl, kad įprastai yra dvi pusės. Viena meluoja, o kita sako tiesą. Ir tu tiesiog turi klausyti ir analizuoti. Viena pusė, kuri meluoja, dažniausiai jinai bus labai nenosekli, dažniausiai jinai negalės savo žodžių patvirtinti faktais. Žodžiu, tu matai, kad žmonės blaškosi ir tu tas prieštaras atrenki. Ta pusė, kuri sako tiesą, priešingai jinai pateiks faktus, jinai pagrys savo žodžius, jinai bus nuosekli, jinai papasakos istoriją, kuri didelių klausimų nesukels. Šiuo atveju meluoja abi pusės. Kai tu pradedi gilintis, tu tą aiškiai labai supranti. Urbanovičius puikiausiai žinojo, kas yra Zaranka, kai buvo kuriami Kotletai Auto. Kotletai Auto veikia labai trumpą laiką ir beje, pats Urbanovičius tai teigia. Čionais yra pas mane rankose žmonių nukentėjusių sąrašas. Čionais yra 28 nukentėję žmonės. Aš dabar papasakosiu, kokia yra situacija. Situacija yra tokia, kad
žmonės galvoja, kad kotletai egzistavo kažkur 1.5 metų ir kad tos 1.5 metų mes sistemingai su visa komanda vogėm pinigus. Ne, dėja, taip nebuvo. Dėja? Per 2022 metus mes nupirkom 274 automobilius ir visi iki vieno žmogaus atgavo savo automobilius. Tai, kad ne visi. Jūs patys kalbėjote, kad net ir šiuo metu yra 28 asmenys, kurie neatgavo savo automobilių. Tai net jeigu buvo 274 atgabenti automobiliai, reiškia, daugiau nei 10% automobilių žmonėm buvo neatgabenta. Kaip jūs manote, jeigu bet kuris kitas verslas 10% klientų apgautų arba iš jų pavoktų, pasisavintų pinigus, čia viskas ok būtų? Kažkas rašo, gal jums reikėtų pasiimti paskolą ir grąžinti žmonėms pinigus už automobilius, jūs atgausit automobilį, žmonės bus laimingi ir jūs atsistatysit gal. Tai žinokit, nėra taip paprasta irgi šito dalyko padaryti, todėl kad kai juridinis asmuo paėmė iš žmogaus pinigus, nu ta prasme, žiūrėkit, aš paprastą dalyką paaiškinsiu. Jeigu jūs darytumėt su kažkuo verslą ir jūsų partneriai pasielgtų nesąžiningai, ir, sakykime, pasisavintų tos automobilius. Ar jūs pultumėt visų pirma atiduoti už kažką tos pinigus? Galimai ne. Čia dar viena vieta, kur būtų galima sakyti labai logiška. Tai pirmiausia, nereikia už kažką atiduoti tuos pinigus. Aurimas Urbanovičius pats sako, kad jisai atsakingas kartu su Zaranka. Tai atiduok už save. Mes daliname per pusę šituos pinigus, kuriuos žmonės patikėjo kotletai auto, neatgavo savo automobilių. Aiškiai sakoma, kad automobilių jie ir nebeatgaus. Tai šiuo atveju paimkime tą sumą apie 230 tūkstančių ir atiduokime 115 tūkstančių. Tam, kad būtų paprasčiau, galima žmonėm atiduoti kiekvienam išpirkusiu po pusę sumokėtos sumos. Kad nebūtų taip, jog vieni gavo, kiti neatgavo. Ir jau jie pusę pinigų atgavę bus visai laimingi, lauks kitos pusės pinigų. Bus paprasčiau. Na, o Lukas Zaranka turi kitą pusę kompensuoti su Mantu Jusiu, tačiau mes pasižiūrėsime, kuo tai pasibaigs, nes kol kas Lukas Zaranka panašu, kad yra visiškai kapituliavęs, nebeatsakinėja žmonėms, automobilių negauna, antrą kartą juos apgavo ir mes matome iš tikrųjų, kaip buvo deklaruojami šitie automobiliai. Mano patirtis ir mano intuicija sako, kad Lukui Zarankai čia pasibaigs labai labai liūdnai. O kodėl tu sąskaitų tiek susikaupė, jeigu viena antra neapmokama, gal jau tada reikėjo sakyti, palaukit, kas čia vyksta? Na, esmė tokia, kad konteineriai, pavyzdžiui, jie, nu, ne po vieną, jie, tarkim, išplaukė iš karto 4. Ir jeigu už 4 neapmoka, tai konteineriai po 4 mašinas, dažniausiai, tai jau turim 16 problemų. Per vieną dieną, galima sakyti. Bet tų problemų buvo dar daugiau negu 16, tai vis tiek po to tęsiasi. Aš įsivaizduoju, kad tų problemų daugiau buvo, bet dar tada, kai išsiskirstėm, tai dar kažkokie mokėjimai buvo. Ir vėlgi tos mašinos, kurios buvo nupirktos, dar nepakrautos. Nu, aš nežinau, kodėl mes taip bet mes paėmėm ir sukrovėm mašinas ir tikėjomės, kad vis tiek apmokės. Na gerai, įsivaizduokime, kad iš tikrųjų nebuvo apmokėta. Bet tai yra dviejų verslo partnerių reikalai. Kas, kurį apgavo? Tie reikalai yra sprendžiami teismuose, ten galima labai ilgai stumdytis. Jie gali tarpusavį tos dalykus aiškintis, gali kažkaip turtą dalintis. Bet kodėl yra įkaitais paėmimi klientai? Kodėl automobiliai, kurie priklauso žmonėm ir žmonės jau susimokėja pilnai už tuos automobilius, yra paimami, žinant, kad netrukus prisikaups tokios sumos už jų laikymą, už konteinerius, už saugumo aikšteles, kad tų automobilių nebeapsimokės paiminėti. Bet koks sąžiningas verslininkas, nepaisant to, kad jisai turi konfliktą su savo verslo partneriu, jisai susisiektų su klientais ir pasakytų, žiūrėkite, su manim neatsiskaitė, mane apgavo, bet nepaisant visko, aš jūsų prašau pasiimti tuos automobilius, nes po keletos mėnesių jums tiesiog nebeapsimokės jų pasiminėti, prisikaups labai rimtos sumos ir tai bus rimta finansinė problema, kurios mes nebeišspręsim. Bet koks sąžiningas verslininkas, bet koks nesąžiningas verslininkas, palieka tuos automobilius, mėnesį, 2 mėnesius, 3 mėnesius aiškina, kad mes viską kompensuosim, mes jums viską grąžinsim, viskas bus gerai, o paskui staiga sako, žiūrėkite, žaidimas baigtas.
Žaidimas baigtas. Žaidimas niekad nesibaigia, Džonai. Beje, dar vienas dalykas, į kurį labai susikoncentravo Aurimas Rubanovičius, yra komentarai. Jis tai paminėjo savo laive, paskui jisai tai paminėjo savo paskutiniame epizode. Ir jisai labai pasipiktino, kad štai žmonės, kurie niekada iš jų nepirko automobilio, drįsta kažką tai komentuoti. Komentarus rašo žmonės, kurie net iš viso yra nesusiję. Aš jums parodysiu vieną pavyzdį. Žmonės, kurie perka iš mūsų automobilius, gauna automobilius, palieka rekvizitai.lt gerą atsiliepimą, kad ačiū, gavom automobilį. Kažkas sėdi, tiesiog laukia, kas apie mus parašys gerą atsiliepimą ir iš karto ant viršaus rašo. Vis dar nei pinigų, nei automobilio. Tik parašo kažkas tai, nerekomenduoju prasidėti nei automobilių, nei pinigų gražina. Ok, žiūrim, kas rašo tokį komentarą. Mantas prisistato vardas, emailas Abdul Bumbarduk. Neturim mes tokio kliento su tokiu emailu. Iš karto pagalvojau, kad čia gal tas pats Mantas, kuris jau minėtą BMW pirko. Na, bet ten kitas emailas, kodėl mane pralinksmino štai toksai nuoširdus pyktis. Pirmiausia, todėl, kad labai daug komentarų, kurie yra rekvizituose ir kurie yra UBR socialiniuose tinkluose, yra paprasčiausias feikas. Ir maža to, kad aš tai sakau tiesiog remdamasis logiką, matydamas, kad iš tikrųjų ten atsiranda komentarai, kurie niekaip nėra patvirtinti, na, aš turiu įrodymus, kad tai yra paprasčiausias feikas. Kai prasidėjo visa šita istorija, į mane kreipėsi žmogus, tiesiog mano Facebook'o sekėjas ir sako, žiūrėkite, aš susisiekiau su Uber'u ir parašiau štai tokią žinutę. Aš niekada su jais jokių reikalų neturėjau, aš niekada iš jų nieko nesu pirkęs. Jūs matėte, kaip Aurimas Rubanovičius sako, mes tikrinam elektroninius mailus, mes žiūrime, ar žmogus yra pirkęs ar nepirkęs, ir mes nerandame žmogaus, kuris parašė blogą komentarą. Jūs matote, kad tai yra Uber Motors paskyra Instagram, ir čia yra įdėtas žmogaus atsiliepimas, tai yra jie į stories įkelia atsiliepimą. Atsiliepimas yra štai toks. Buvo pirktas automobilis per kotletus, aptarnavimas 20 balų iš galimų 10. Visiškai max aptarnavimas tiek su informacijos pateikimu, tiek su transportavimu ir informacija visos kelionės metu iš Jungtinių Amerikos valstijų į Lietuvą. Rekomenduoju daug pliusiukų, visa tai vyko tuo metu, kai aš paleidau pirmą video. Aš pabrėžiu, tai nėra rekvizitai, kur gali bet kas palikti atsiliepimą. Tai nėra socialiniai tinklai, kur bet kas gali ateiti pakomentuoti. Tai nėra kokie nors portalų komentarai, kur lygiai taip pat gali kiekvienas palikti bet ką tik tai nori, net ir visai išgalvotus dalykus. Tai yra oficiali verslo paskyra, kurią dešimtis tūkstančių žmonių seka ir jie dalinasi oficialia informacija. Tai yra pirkėjo atsiliepimu, net nesuvokdami, kad jie yra trolinami. Štai čia jūs puikiai matote, kaip šitas komentaras atsirado. Tai yra, žmogus parašo bet ką Uber Motors, tada jie atsako, sveiki, ačiū už palaikymą, galime pasidalinti jūsų atsiliepimu, galite, žinoma, rašo žmogus, prideda širdelę, ačiū jums, jisai rašo visada prašom, ir jie nieko netikrindami, nežiūrėdami jokių elektroninių paštų ir taip toliau, jokių registracijos numerių, tiesiog sudeda tai aklai, kaip savo reklamą, kaip tikrą atsiliepimą. Lygiai taip pat yra parašytas komentaras, kad eilinis mėnuo, eilinės skolos sodrai, darbuotojų įmonės sparčiai mažėja, greičiausiai vėl bėga į naują uabą, toliau apgaudinėti žmonių. Tada aš ten žodžiu, pasiskaitysit, jeigu norėsit patys, rašau. Sveiki, Antanai, ar esate pirkę iš mūsų automobilį? Ar esate kada nors bandę naudotis mūsų teikiamomis paslaugomis? Mano komentaras parašytas yra spalio 20. Šiandien yra lapkričio 24. Neatsako žmogus. Kam taip daryti? Aš neįsivaizduoju, koksai pyktis jumise, ar čia pavydas kažkoksai tai. Tikrai Lietuvoje daug pavydžių žmonių ir visai bandė kenkt. Ir 1, 2, 3, 4, piruets. Pavydu, ne? Gerą pavarėm. Kai žmogus rašo, kad įmonėje mažėja darbuotojų ir auga skolos sodrai, jam visiškai nereikia būti iš tos įmonės ką nors pirkus. Jisai gali labai ramiai šitą informaciją susirasti iš viešų šaltinių. Dar daugiau, jeigu žmogus yra neigiamos nuomonės apie kokią nors įmonę, tai nereiškia, kad jisai pats iš jos ką nors pirko. Galbūt su tuo susidūrė jo artimieji draugai, o galbūt jisai tai pamatė kažkur viešoje erdvėje. Neigiama informacija, jam šaltinis atrodo patikimas ir jis nori įspėti kitus. Taip veikia visuomenė, taip veikia socialiniai tinklai. Tai yra bendruomenė, kuri dalinasi tokia patirtimi. Šiuo atveju tokiam žmogui rašyti, o tu pas mus ką nors pirkai, jeigu nepirkai, tai tu neturi teisės apie mus komentuoti, man atrodo, yra mažų mažiausiai kvaila ir keista. Pradėkit nuo savęs pradžio dėl savo geresnio rytojaus kažką keisti ir tada bus tikrai daug fainesnis gyvenimas, o nesėdėti pykti į agresiją, dar kažko skaičiuoti svetimus pinigus. Jūs lygiai tiek pat gali turėti, kiek mes turim. Tiesiog vis
viskas, ką reikia padaryti, tai pakelti šikną nuo sofos ir eiti, dirbti, veikti ir turėsit lygiai tą patį ir nereikės verkti, kad jums kažkas kažko nedavė. Va čia tai motyvacinė kalba. Man dar labai patiko, kad po šiuo video yra daug komentarų, kurie rašo, Aurimai, man šitie žodžiai labai patiko, labai mane įkvėpė. Tu apgauni žmonės, tu jiem negražini nei pinigų, nei automobilių. Tada tie žmonės piktinasi ir tu jiem sakai, pakelkit savo subinės, eikite dirbti, turėsite tiek, kiek mes. Aš manau, kad pozityvas, kad štai šviesi ateitis ir gera nuotaika labai stipriai priklauso nuo to, ar iš tavęs kas nors pavogė, tūkstančius eurų ar nepavogė. Kaip kvaila iš pavydo įžeidinėti žmogų. Jis negali nuolat meluoti. Beje, grįžtant prie komentaro, feikinio komentaro, kurį Uber įsidėjo į savo Instagramą, aišku, aš nežinojau, kad jie bus taip patrolinti ir kai man parašė mano sekėjas, aš jam mandagiai atsakiau, bet aš niekur to nenaudojau iki šiol, nes man atrodo, kad toks trolinimas jis tikrai nėra sveikintinas ir geriau, kad tokių dalykų nebūtų. Tiesiog, kai aš dabar matau, kaip Aurimas Urbanovičius, na, iš visų jėgų bando įrodyti, kad žiūrėkite, kažkokie piktavaliai rašo jiem neigiamus atsiliepimus, nors iš jų nieko nepirko, o štai kiti, kurie pirko, rašo teigiamus atsiliepimus, aš jums aiškiai parodžiu, kad tai yra visiška nesąmonė. Bendrai, kai mes kalbam apie atsiliepimus, aš tikiu, kad mane žiūri protingi žmonės ir supranta, na, šiais laikais, kai tu gali su dirbtiniu intelektu tūkstančius teigiamų atsiliepimų lietuvių kalba generuoti, na, jais tikėti, mano galva, yra visiška kvailystė. Aš jau nekalbu apie tai, kad žmonės gali generuoti nuotraukas arba gali tiesiog pavogti nuotraukas kažkur užsienio socialinių tinklų profiliuose, savininkai net nežino, kad jų vardu yra parašytas kažkoks atsiliepimas, feikinis vardas, feikinė pavardė, žodžiu, būkite protingesni, žiūrėkite į faktus, pasitikrinkite, iš ko perkate, kokia yra reputacija tų žmonių, ar yra nukentėjusių asmenų, kurie gali pateikti štai faktų, galbūt kažkas nebuvo laiku atvežta, galbūt buvo kažkaip pažeistos sutartys ir taip toliau. Prieš kiekvieną mano video jūs matote šūkį, tiesa yra svarbu, tai grįžkime prie melo, būtų galima daug kalbėti, aš nenoriu kartotis, vienas dalykas mane užkabino, nes ne vieną kartą ir Aurimas Urbanovičius ir Ignas Urbanovičius kalbėjo apie tai, kad jie nieko neblokavo, jie nieko netrynė, žodžiu, Skirmantas Malinauskas matyt pats užblokavo Lietuvoje savo video, kurį pasižiūrėjo 200 tūkstančių kartų žmonės per keletą dienų, kol jisai tapo neprieinamas. Tai vėlgi jūs galite labai nesunkiai atlikti eksperimentą, jeigu jūs nueisite į mano kanalą, jūs nerasite pirmojo video apie Kotletai Auto. Jeigu jūs turite, pavyzdžiui, VPN ir prisijungsite ne iš Lietuvos, jūs pamatysite, kad jis yra. Štai čia yra spalio 3 dieną gautas laiškas iš YouTube'o, anglų kalba, bet jūs, man atrodo, visi suprasite. Čia yra rašoma, kad jūsų turinys buvo apribotas dėl to, kad mes gavome vieną arba daugiau teisinių pretenzijų. Ir šiuo atveju mes peržiūrėjome jūsų apeliaciją, bet mes negalime jo palikti. Na ir čia taip pat yra dar nurodoma galimybė pakartotinį apeliuoti, aš jie pasinaudo, bet mano turinys vis tiek Lietuvoje liko apribotas. Jo, kažkas prašė, kodėl bandot pašalinti Malinauską video. Nešalinau aš Malinauską video ir to nesiekiu net. Aš tik pasinaudosiu progą ir priminsiu, kad mano Patreon paskyroje yra kolekcija, kuri vadinasi YouTube blokuoti video, ten yra 2 epizodai šiuo metu ir aš tos kolekcijos nuorodą pridedu prie kiekvieno video aprašymo. Prie šio taip pat galite paspausti, nueiti pasižiūrėti. Tai yra video, kurių YouTube jau nebėra, bet jie yra pas mane Patreon paskyroje, prieinami laisvai visiems. Tai aš matau, kad ten tikrai nemažai žmonių lankosi, juos žiūri, be jokių registracijų, be jokių reklamų, galite pasinaudoti tokią galimybę ir jūs, jeigu šių epizodų dar nesate matę. Na, o baigiant Uber Auto temą... Tai man kilo viena tokia mintis. Aš šiaip seniai apie tai galvojau, tik tai nežinojau, kaip tai padaryti. Tai sugalvojau pradėti rašyti savo dienoraštį nuo 2006 metų, kai viskas prasidėjo, kai vyko, kaip tapau gaujos nariu, kaip iš jos išėjau, kaip viskas, nu žodžiu, viskas detaliai nuo pat pradžių. Kaip manot, ar būtų įdomu tokį dalyką sužinoti?
Aš galvoju, kad labai gera mintis. Galima parašyti knygą, galima ją parduoti, na, o gautas pajamas, pavyzdžiui, skirti atsiskaityti su nukentėjusiais žmonėmis. Vienintelė problema, kad tai tikrai nebus dienoraštis, nes dienoraštis pagal apibrėžimą tai yra tai, ką tu rašai kasdien įvykiam vykstant. Tada tu gali pasidalinti pats su savim arba su žmonėmis, kurie dienoraštį skaitys kažkokiais jausmais, pamąstymais, tiesiog įvykiais, kurie vyksta tą dieną. Vėliau visa tai pasimiršta, vėliau mūsų smegenys yra linkę kai kuriuos dalykus pakeisti, kartais yra labai labai sudėtinga mintimis grįžti į įvykius, kurie vyko prieš kelis ar keliolika metų. Tai Aurimui Urbanovičiui tikrai, kaip pradedančiam rašytojui, galiu palinkėti didžiulės sėkmės. Jeigu iš tikrųjų tokia knyga išeis, man pačiam būtų ją įdomu paskaityti, bet pirmiausia, aš noriu palinkėti visiems nukentėjusiems žmonėm, kad vis dėlto žala padaryta jiem būtų atlyginta, na ir kad Lietuvoje teisingumas triumfuotų. Jeigu šitoj istorijoje vėlgi kraštiniais ir nukentėjusiais liks tie 28 žmonės, kurie neatgavo automobilių, nors sumokėjo pinigus, man atrodo, kad teisingumo jausmo tikrai bus labai labai nedaug, o jo ypatingai trūksta. Aš dabar nenoriu plėstis, tai yra visai kitos temos, mes prie jų visai netrukus grįšime, bet aš tikrai labai norėčiau, kad ši istorija pasibaigtų tuo, jog visi matytų, taip pat ir tie asmenys, kurie nukentėjo ir kurie stebi šitą istoriją, kad vis dėlto teisingumas galų gale triumfuos. Pasižiūrėsime, kuo pasibaigs iki teisminiai tyrimai. Aš savo pažadą įvykdysiu, informaciją mes institucijoms perduosim, pasižiūrėsime, kas su ta informacija bus daroma, pasižiūrėsime, ką toliau darys ir Lukas Zaranka, ir Aurimas Urbanovičius, ir kiti čia veikiantis asmenys. Na ir labai norisi tikėti, kad artėjant šventėm bus galima pranešti gerų naujienų, na, o ne tik tai dalintis blogom naujienom, kad žmonės vis laukia ir visiškai gerų pozityvių dalykų nesulaukia. Tai yra viskas. Ačiū labai, kad pasižiūrėjote. Ačiū labai, kad spaudžiate patinka, kad rašote komentarus, kad prenumeruojate. Jūs patys matote, kad tai leidžia išlikti šitiem video, tai leidžia man lengviau gintis nuo įvairiausių teisinių pretenzijų. Galų gale tai yra didžiulė motivacija man kurti tokį turinį toliau. Jeigu jūs matote tame vertę, tai vėlgi dėkui jums labai. Na, o mes visi pasimatysime kitą savaitę. Iki.